Vilniuje buvo uždarytas jau antrasis Lietuvos krepšinio lygos akademijos sezonas. Šiais metais LKL sulaukė beveik 200 dalyvių paraiškų, iš kurių buvo atrinkti 14 geriausiųjų, kuriems ir buvo suteikta galimybė atlikti praktiką Lietuvos krepšinio lygoje ir jos klubuose. Na, tai jau yra antrasis mūsų žingsnis. Praeitais metais padarėme pirmą ir buvo jis tikrai labai tvirtas. Šiemet mūsų akademija šiek tiek kitokia, tai buvo net trys kryptis, tai renginių organizavimas, marketingas ir komunikacija. Manau, kad šiemet mūsų studentai atliko daugiau praktinių užduočių nei praeitais metais. Na, šis projektas, manau, tikrai naudingas abiem pusėm, tai yra galimybė buvo studentams gilinti savo žinias pasirinktoje srityje, o lygai, tai lygai kelti savo įvaizdį, gerinti klubų vadybą. Ir manau, kad tai yra reikalingas dalykas ir mes kitais metais jį tobulinsim. Šių metų stažuotojai ne tik turėjo galimybę įgyti labai vertingos patirties marketingo, komunikacijos ir renginių organizavimo srityse, bet taip pat dalyvavo net dviejose konferencijose, kuriuose savo žiniomis dalinosi geriausi sporto specialistai. Na, džiugu, kad šiemet buvo surengta konferencija, kurioje dalyvavo žymių lektorių. Tai pavyko mums net pasikviesti ir iš Eurolygos marketingo žmogų, kuris tikrai, manau, suteikė tokių žinių, ką gal ne visi studentais aplamai žino, kas dedasi aukščiausiame lygyje. Grupėse dirbę studentai turėjo įvykdyti įvairias užduotis savo srityse, bei prisidėti prie lygos ir klubų darbo. Atstovavau renginių organizavimo grupėje, dirbom penkiese ir organizavom šventinės rungtynes. Darėm klubų analizės, ruošėme planus, kaip jiems pagerinti lankomumą, žiūrovų prikviesti daugiau rungtynių metu ir kaip padaryti, kad jų rungtynės būtų šventinės ir suteikti žmonėms tą gerą emociją. Tai stengiamės sukviesti į kiekvienas rungtynės kuo daugiau atlikėjų, kurie sutikdavo nemokamai padaryti šventę miestui. Ir kvietėm atlikti himną, kvietėm atlikti per ilgąją pertrauką pasirodymus ir organizavimo įvairias veiklas vaikams, kurias buvo galima užimti vaikus prieš rungtynės, kad duotų laisvo laiko tėvams. Ir tokiu būdu stengiamės įgyvendinti kuo daugiau veiklos. Visi Lietuvos krepšinio lygos akademijos stažuotojai šiuo metu studijuoja įvairiuose Lietuvos universitetuose ir kolegijuose, todėl šis projektas buvo puiki galimybė įgytas teorinės žinias pritaikyti praktikoje. Studentai džiaugiasi įgytą patirtimi ir tikisi ją ateityje pritaikyti dirbdami Lietuvos sportui. Manau, įgijau tikrai neįkainamos patirties, nes sužinojau svarbiausia, kad pamačiau LKL darbą ir krepšinio klubų darbą iš vidaus, tai man padėjo užaugti kaip pačiam, kaip žmogui, kaip asmenybei ir manau, padės tikrai profesiniam gyvenimui. Didžiausias paskatinimas dalyviams buvo pirmą kartą įsteigtas puikus prizas – kelionė į Eurolygos finalinio ketvirto varžybas, kurios šiais metais vyks Stambule. Skrydžių studentams dovanoja lygos partnerė Turkish Airlines. Šis prizas atiteko dviems geriausiai projekto metu dirbusiems stažuotojams – Pijui Lopatai, kuris dirbo komunikacijos grupėje, bei Martynui Baranauskui, marketingo grupės nariui. Man iš tikrųjų tai reiškia daug, tai buvo vienas tokių dalykų, kuris buvo mano užrašų knygutėje, ką aš turiu nuveikti per savo gyvenimą ir aš džiaugiuosi, kad tai atėjo taip jau labai anksti, man būna 19 metų ir tikiuosi, kad tai bus puiki paspirtis ir aš galėsiu išmokti kažko iš to turnyro ir padėti grįžęs čia Lietuvos krepšinio lygos klubams.